Laida prie pietų stalo apetito negadina. 9 minutės po vidurdienio laikas pietų pokalbiui. Sveiki, su jumis žurnalistė Asta Dudurytė ir šios dienos pokalbio prie pietų stalo svečiai – menininkai, dailininkai, breiko šokėjai, dėstytojai ir socialinių projektų dalyviai – broliai Remigijus ir Algirdas Gataveckai. Algirdas dargi ir Alytaus politikas, ar ne? Bet kuris yra kuris, tikrai sunku atskirti ir matant juos, ir klausantis. Bet pabandykim. Taigi, sveiki, broliai. Labą dieną. Labą dieną. Šiandien sveikinimus rugsėjo pirmąją turėtumėte priimti ir jūs, nes esate ir mokytojai, mokote piešti. Algirdas ar Remigijus dar studijuojat? Algirdas. Algirdas. Būsimas daktaras. Būsimas daktaras. Dailės mokslų daktaras. Menų gal, sakykim. Menų daktaras, taip. Taigi, žinote, ir tą rugsėjo pirmąją, kuomet esat dar mokiniai, ir jau žino tą jausmą, kai esat mokytojai. Taigi, kas jums rugsėjo pirmoji? Jau gavot gėlių iš savo mokinių? Kada pas jūs prasidės mokslo metai? Iš tiesų, tai dabar Remigijus čia šneka, tai aš dėstau Vilniaus dailės akademijoje, tačiau mokslai dailės akademijoje prasideda nuo spalio, tai aš jokių gėlių nesu gavęs. O mūsų studija atsidaro nuo ketvirtadienio, tai irgi dar gėlių negavo. Vazos paruoštos, ar ne? Vazos jau paruoštos. Mano draugės gimtadienis, tai šiandien bus gėlių ne man, o mano draugė. Linkėjimus, pasveikim. Koks vardas draugės? Evelina. Evelina su gimtadieniu. Ir visus šiandien švenčiasius gimtadienį taip pat sveikinam. Ir visus rugsėjo pirmąją. Sakykit, mokyti lengviau ar mokytis yra paprasčiau? Yra, sakykime, dvi pusės ir jos yra skirtingos. Negalėtume sutapatinti ir suplakti į vieną, sakykime, gal taip. Tokia mano nuomonė, nes, sakykime, ir tenai turim tokių dalykų, kurie mažiau patinka, visai nepatinka, arba labai patinka. Tenai ten kur? Ir tiek ten ir ten. Tai, bet tos mažiau patinka skirtingos problemos, sakykime. Tai tokia nuomonė mano. Ką brolis pasakys? Gal tu pridursi? Nu, aš pritarčiau tau tiesiog ir tiek. Kokie buvot jūs mokiniai? Mokykloje? Mokykloje, globos namuose, kai augot dailės akademijoje, aišku, jau buvot brandus ir jau žinot. Prastai mokiniai buvom. Labai prastai mokėmės iš tikrųjų. Netgi, nežinau, ar visi žino, bet nuo pirmos klasės iki aštuntos klasės mums buvo adaptuota programa. Mokiniai, klasiokai mus vadindavo kai kurie, kad mes atsilikėliai. Reiškia, klyčką kartais gaudavom tą vadinamą simnas, tam tikra prasme, nes vaikų namų, ta prasme, etiketas visą kitą. Tai tas ir įkvėpė turbūt siekti mokslo ir važiuoti į Vilnių tam, kad įrodyt visiems, jog nesat iš Simno. Nu, žinokit, iš pradžių tai buvo gal tas lūžis 10 klasėje, mes susėmėm truputį tam, kad galėtume mokintis 11-12 klasėje, nes buvo iš tam tikrų mokytojų spaudimas, kad eikit mokintis į profesinę mokyklą, reiškia. Bet mes kažkaip tikėjom savim ir kažkaip, kad mes galim baigti 12 viduriniai mokyklą ir tada stoti į dailės akademiją. Nu, mes tą ploną laikėmės ir baigėm tą 12 klasę. Negaliu pasakyti, kad tai buvo labai įspūdingai baigta ta 12 klasė. Nebuvo tų blicų, dūmų ir ferverkų, sakykime, ir su šypsenom veidė. Bet šiaip ne taip, sakykime, baigėm. O kai įstojom į dailės akademiją, tai mes startavom 120% nėrim į tą terpę menų, į tuos mokslus, ir mūsų vidurkis iki magistro buvo 9,9. Tai vadinasi, yra tam tikrų momentų jaunuolio gyvenime, iš tikrųjų, kad na, ne visada taip, kaip tu mokais ir atrodai mokykloje, iš tiesų taip yra. Galbūt nuslopinta kažkas yra, galbūt kažkokios savybės yra blokuojamos ar ne. Ne visą laiką reikia apie mokinį spręsti, kad jis jau blogas ir nurašyti ją. Ne visą laiką reikia duoti šansų kažkaip tai
siekti ir eiti tolyn. Sutinku su jumis visapusiškai. Man keista būdavo, kaip mes turėjom gerų mokytų, šiandien nebūčiau to, ko tapau, bet kelyje pasitaikė ir, sakykime, nelabai parankių mokytų, kaip, pavyzdžiui, sakydavo, tu blogai sprendi, tu netaip darai, bet žodis tu netaip darai arba netaip sprendi nieko nepasako. Taip. Nepasako, neparodo ir nepateikia pasiūlymo, kaip daryti. Uh-huh. Suprantat? Visą laiką užgesino tą kažkokią iniciatyvą. O dar labiausiai mane nervindavo, kaip sakydavo, kad nurašydavo į tuos, kad tu negabus arba tu gabus. Tas loksniavimas, jisai dar labiau mane erzindavo. Tu negabus matematikoj, reiškia, tu gabus gal ten kitur. Nu, aš manau, jeigu žmogus mokosi ir jeigu jam įdomu, tai jisai gali išmokti, nereikėtų ten labai sluoksniuoti. Tuo labiau, jeigu dailės rytį paėmus, tai ypatingai taip kartais netgi išmuša jaunuolį arba vaiką iš to vadinamo noro kurti, kai pasako, tu negabus, jis tai pagalvoja, nu, galbūt iš tikrųjų aš negabus, bet tokie vaikai negauna atsakymų, aš sakyčiau, į jiem rūpimus klausimus. Kiekvienas vaikas tai yra atskira istorija ir reikia dirbti, reiškia, individualiai. Tai aš supratau, kad tokį mokytoją jūs buvot sutikę. Buvo. Būtent, kuris pasakė, kad jūs gabus menams, dailiai, ar ne, nes kitu atveju kaipgi nutrūktgalviai būtų į Dailės akademiją atvažiavę. Taip, pastebėjau. Tai kas tas mokytojas buvo? Ne vienas, žinokit, mokytojas buvo ir klasės auklėtoja. Buvo klasės auklėtoja mokykloje Anušauskienė, kuri pastebėjo ir skatino, jinai lietuvių mokytoja buvo ir skatino eiti 12 ir jinai tikėjo mumis. Labai buvau nustebęs, iš tikrųjų, kaip taip, iš tikrųjų paskatino. Ir buvo geografijos mokytoja buvo. Geografijos mokykloje mokyti. Žinoma, vaikų globos namų auklė tai dar irgi davė labai daug įtakos, kad mes pradėjom lankyti. Iš tikrųjų labai vertino mūsų gabumus dailėje. Labai vertino ir puoselėjo ir ėmėsi veiksmų, kad mes tobulėtume. Tai... Bet iš kur jie matė? Jūs pieždavot nuolatos, ant sienų pešiodavot? Žinokit, mes buvom įkvėpti, sakykime, į siaubo filmų visokių ir reiškia filmų kovinių plakatų. Plakatų įkabėdavo iš pradžių pas mus namuose, kaip dar gyvenom pas tėvus, ir mes juos labai kopijuodavom. Kopijuodavom, tas kopijavimas atėjo iš vyresnio brolio. Vyresnis brolis buvo pradėjęs piešti, toks gal, sakykime, pavydas. Paėmė, kad va, jisai moka ir aš taip noriu. Ir mes pradėjom tuos plakatus kopijuoti. Tai labai daug kaukulių, daug visokių baisybių piešdavom. Ir kai papuolėm į globos namus, mūsų ta grandinė tęsėsi. Mes toliau piešėm kaukulės, zombius, ten bėgančius laukais ir panašiai į Stalonės. Iš kovinių filmų personažus ir vaikam aplinkiniam patikdavo, sakydavo, gal broliai ir jūs va prisipaišot savo daug, gal galit ir mano piešt ką nors. Ir mes jau taip lyg jaučiam, kad mus vertina aplinkiniai, tai tie vadinami mūsų draugai, tai mes jau kiekiais ten dideliais pradėdome štampuoti tuos darbus, dovanoti. Ir taip jausdavomis, ko gero, vertinami ir pripažįstami. Taip. Ar turi dar tų piešinių pačių pirmųjų? Ne, neturi. Neišlaikėt? Taip, bet sakykit, tai čia gal genais paveldėjot būtent tą piešimo gabumus? Mes nelabai tikim. Na, jeigu brolis piešia, tai gal matot, menams turi jūsų giminė kažkas. Aš galvoju, kad genai tai paveldėmi, tai geresnės smegenys, geresnis reiškia akys, žmogaus ūgį galim paveldėti, raumenis, tai sakykime, gali talentingas bėgikas būti, bet ne dailėje, nes dailė yra tokia sritis, kuri labai susijusi su mąstymu. Tiesiog, jeigu tu gyveni tokioje aplinkoje, kur, tarkim, daug dailininkų, daug piešinčių arba kažką panašaus veikiančių ir tu turi geresnės smegenis, turi geras akis, tu dailininku arba menininku tapsi greičiau. Tiesiog.
jeigu yra žmogus turi defektų, tarkim, vadinkim, smegenų srityje, akys gal ne taip gerai mato spalvas, tada tu menininku arba dailininku tapsi, reiškia, per ilgesnį tarpą laiką. Bet tu jau gali tapti, jeigu tu daugiau tiesiog reikės dirbti. Tai tie genai, nu, mano galva tokie yra. Nes žmogus kaip masto, ar ne, tai aš galvoju, kad žmogus taip masto. Pamato kalną, žino, kaip atrodo auksas, žmogus sugeba sudėti tuos du dalykus, gali įsivaizduoti auksinį kalną. Bet jis, sakykime, negali išmastyti iš niekur auksinį kalną, jeigu nematė aukso ir nematė kalno. Tai kažkas panašaus. Tai, o dailė ir yra tas vaizdinys, vadinkim, kur tu pamatai kažką. Aišku, vieni sako, o kodėl aš, tarkim, mano mergaitė piešia arklius, aš nesugebu motinos taip mėgsta. Ir viena motina mums taip visai nesiniai, reiškia, pasakė. Tai mano atsakymas buvo toks. Jeigu mergaitė piešia arklius, vadinasi, jinai juos matė. Nu taip, mes sako, važinėjom į žirgyną, bet kas iš to, aš irgi mačiau arklius, bet aš jų nenupiešiu ir nepiešiu. O aš sakau, jūs kada atvažiavote į tą žirgyną, žiūrėjote į arklį, kaip į objektą, ant kurio jodinėsit ar kurį piešit, pasimėti. Aš žiūrėjau, kaip ant kurio jodinėsi, skovo mergaitė turbūt žiūrėjo, kad nupieštų, jinai gal lietė tą arklį, žiūrėjo, kaip atrodo siluetai. Tik kitaip tariant, brolis nori pasakyti, jeigu jūs dabar man pasakytumėt nupiešti kengūrą, patikėkit manim, aš jos nenupieščiau, nors ir kaip galiu būti labai geras piešėjas. Tikrai? Taip, aš jos nenupieščiau, man reikia pasižiūrėti, man reikia panalizuoti, man reikia paskizuoti, kad aš labai gerai ją nupieščiau. Arba kitaip tariant, sako, va, talentingas žmogus, kur čia talentas, jeigu mes su broliu nupiešėm per savo gyvenimą greičiausiai šimtus tūkstančius blogų piešinių. O viena kita galbūt tik tai gera. Kas sprendžia, kad jie blogi? Nu, mes sprendim. Dabar trumputė per trukėlę apie blogus ir gerus piešinius, apie tuo, kad kiekvienas gali būti menininku, tik ne visi apie tai žino. Pakalbėsim po trumpos per trukėlės. Laida prie pietų stalo. Apetito negadina. Tęsiame pokalbį prie pietų stalo. Šiandien rugsėjo pirmosios proga pakviečiau pietų brolius, dailininkus ir šio meno mokančius Algirdą ir Remigijų Gataveckus. Broliai, jūsų istorija jau daug aprašyta, išpasakota, istorija verta knygos, netgi filmo. Žodžiu, broliai augę vaikų globos namuose patyrę badą, nepriteklių, išaugo gerus žmonės, tapusius dailininkais, aktyviais visokių gerų socialinių akcijų, organizatoriais ir dalyviais, padedančiais likimo draugams. Kaip jums pavyko, nors turbūt pagundų sukti klyskeliais buvo, kaip jums pavyko, jums pasisekė, ar jūs, tikrai yra daug vaikų augančių globos namuose ir pavydžiai turbūt besiklausančių jūsų istorijos, tai pasakykit trumpai, na. Nu ką, Remigijus kalba. Pavydėti tikrai tiems vaikams nereikia, nes nežinau, dėl ko jie turėtų labai jau čia pavydėti. Nu, kitaip tariant, kiekvienas gali pasiekti savo tikslų, jeigu jisai nori. Gali pasiekti savo tikslų, tik tai reikia tam vaikui suteikti tam tikrą aplinką. Aš kaip sakau. Aktyvesnis yra Algirdas. Politiko jau įgūdžiai. Žiūrėkit, neleidžia. Jis žino, ką aš norėjau pasakyti. Dėl to. Taip, mes kaip tendemas, aš sakau, gražesnis brolis, protingesnis. Ir mes kartu gražus ir protingai, dėl to noriu jį kaip paantrinti. Aš visada sakau, žmogus tapęs dailininku galėtų tapti puikus golfo žaidėjas, bet jeigu jis niekada nematė golfo aikštės ir nematė žaidžiančių žmonių golfo, jis netaps golfo žaidėjų, ar ne? Tai kokį mes tapome, tai mums suteikė tą visą informaciją, visas žinias, esantį aplinką, perskaitytos knygos, pamatyti filmai, auklėtų įdirbis, mokytų įdirbis, draugų įdirbis. Šiandien mes esam tokie, kokie esame. Dėl to labai svarbu turėti gerą aplinką, teisingą aplinką, kurioje tu gali pasirinkti gerus ir prasmingus dalykus. Aišku, tas geras ir blogas, jisai vertinamas ir žmonės susitarė, kas yra gerai, kas yra blogai. Bet
jeigu nesuprantat to momento, tai reiškia, vagys, tie, kurie vagia ir augo visada vagių šeimoje, tai jie, jeigu žmogus normalus ateitų ir sakytų, nu tu, tau viskas gerai, kodėl tu tiek vagėjo, jis sakys, nu teisingai, mano draugas daugiau pavogenėjo, aš tikrai blogai jaučiuosi, jis net nepagautų esmė. Tai jam atrodo, jis gerai daro, tai čia yra susidarimo toks dalykas, sakykime, o tam kitam žmogui, kuris mums, sakykime, normalus, tai jam blogai daro. Tai kaip mes išaugome, tai tiesiog matėme gerą ir blogą pavyzdį, tikrai mes matėme tų pagundų, kaip jūs sakote, ir tiesiog, sakykime, geras pavyzdys nugalėjo, nes mes matėme tikrai gerų žmonės, kurie dirbo atsakingai, pasiaukojančiai ir tas įkvėpė ir ta aplinka daro poveikį. Tu nori ar nenori, jinai daro poveikį ir taip. Mes su broliu buvom, nu, vaikystėje labai aktyvūs vaikai, sunku mus buvo suvaldyti. Dar vaikų namuose 16 vaikų viena auklėta prižiūrėdavo, tai vienu žodžiu buvo labai sunku mūsų valdyti, bet geras pedagogų darbas iš tikrųjų davė vaisių. Mūsų tą visą aktyvumą nukreipė tinkamą linkmę. Tai tiesiog mes matėm irgi pavyzdžius gerus, reiškia, taip auklėtos gyvena, kad reiškia tvarkingai visą kitą protingi žmonės. Ir mes norėjom būti protingi ir bendrauti su protingai žmonėmis ir siekėm savo tikslų. O kaip jūsų, na, likimo draugams, tarkim, klasiokams, globos namų draugams, kaip jiems sekasi, tarkim, jeigu jie irgi toje aplinkoje būna ir geroje, tarkim, aplinkoje, ar vis dėlto tai dar turi būti ir kažkoks, na, daugiau už kiekvieno asmeniškas noras, nes skatink, neskatinus, gal kitam patiks gyventi visą laiką, išlaikomam valstybės ir viskas. Labai geras klausimas. Taip, labai geras klausimas. Matot, vieni žiūri kaip pavyzdį, reiškia, į tuos žmonės, kurie, reiškia, daro nusikaltimus, reiškia, ir sėdi kalėjime. Pavyzdžiui, vieno vaiko vyresnis brolis sėdi kalėjime ir jis tuo didžiuojasi. Va, mano brolis sėdi kalėjime, koks jis kitas, ten kalėjimo taisyklės tokios, ten va taip ir taip. Ir jis būrė aplink save tam tikrą ratą žmonių gerbėjų. Ir puoselėtų tos, reiškia, veiklos. Lipdo tą grupę naujai, sakykime. Taip, ir tada, nu, ir jie siekia tų tikslų. Ir tada vienas kitas skatina ir daro, kol tikrai pasiekia tikslų. O kiti tiesiog mato, kad ten nėra gerai. Ir tiesiog nusisuka kitur žiūrėti. Aha, čia man netinka kažkur kitur. Gal man bus geriau, perspektyviau ir tiesiog ieško kito rato žmonių. Sakykime, gal ne čia brolis tą pavyzdį davė, čia nebūna, aišku, vieną dieną staiga va taip nusprendžia, kad aha, čia nėra gerai, aš žiūrėsiu į kitą pusę. Tiesiog sakau, tas žmonių pavyzdys, kuris labiau užkrečia į ten ir pasuka žmogus. Tai jūs teisingas pavyzdys užkrėtė, ar ne? Taip, ir kaip jūs klausėt, mes vienoje, tarkim, grupėje gyvenom, buvo kitų vaikinų mūsų grupėje ir ne visiems taip susiklostė gyvenimas kaip mums su broliu, bet nepamirškim, kad mes buvom ne tik grupiokai, sakykime, bet klasės mūsų skyrėsi, tai ir draugai mokykloje skyrėsi ir vis dėlto jie, kai kurie važinėdavo į namus, savaitgaliai švenčių dienomis irgi įtaką daro, suprantate. Taip. Dabar laikas žinioms, bet iš karto po jų tęsime pokalbį ir visiems klausytojams priminsiu, kad šiandien prie pietų stalo broliai, dviniai, menininkai, breiko šokėjai ir šiaip nutrugalviai Algirdas ir Remigijus Gataveckai. Likite su mumis. Laida prie pietų stalo. Apetito negadina. Jūsų dėmesio laida prie pietų stalo ir šiandien pietaujame su menininkais, dviniais broliais,
Algirdu ir Remigiju Gataveckais. Ir štai prieš pertrauką, žinių pertrauką, kalbėjome apie brolių patirtį, apie išgyvenimus, apie tą kelią nuo vaikų globos namų iki dailės akademijos, iki darbo Alytaus miesto taryboje, darbo dailės akademijoje. Ir aišku, visiškai logiškai skamba jūsų noras ir pasisakymai už tai, kad Lietuva būtų be vaikų namų. Esat aktyvus ragintojai, na kaip čia dar pasakius, šalininkai šitos minties, kaip ir daugelis turbūt Lietuvos gyventojai. Bet jūs žinote gyvenimą ten globos namuose. Ir kaip jūs įsivaizduojat, ar neturės tas toks, na, 25 metus kartu gyvenom su globos namais ir čia dabar prasidėjo pertvarka ir štai vakar uždaryti jau Marijampolės globos namai ir planuojama per 5 metus iš vis, kad jų nebeliktų. Ar nebus per šitą tokią, na vadinkim, skubą, na vis tik 5 metai ir daug ir mažai, bet vat, kad imsim visus uždarysim, ar neatsitiks taip, kad na turėsim ir tokių blogų pasekmių, kad na... visuomenė galbūt nepriims tų vaikų globos namų auklėtinių, nors ir gyvenančių šeimose. Galbūt jie patys auklėtiniai nepritaps kažkur tai. Ir taip toliau, ką jūs manote apie tą pertvarką ir kokia jūsų vizija būtų? Iš karto tos pertvarkos, jeigu jinai įvyks, ne visur dar įvykus, bet vyksta jau, džiaugiuosi, kad vyksta. Aišku, reikia neskubėti, reikia atsakingai viską žiūrėti, nes iš tikrųjų tai yra, dirbam su vaikais, su mūsų ateitimi. Ir būtent noriu kalbėti, kad tai yra vaikai ateitis. Ir šiandien galbūt gali būti įvairių diskusijų ir nes žmonės bijo, iš tikrųjų žmonės bijo ir vaikai. Kaip jūs visuomenė priims. Bet taip yra nusistovėję, juk jeigu vaikas iš globos namų, tai jisai ir blogesnis, ir bjauresnis, ir na, visoks koks kaltesnis, ir taip toliau ir panašiai. Bet įdomu, kodėl jis kaip būna gražus, nebūna gražesnis? Kur klausimas? Ne, jūs patys nesusidūrėt su tuo, kad jeigu esat jau iš globos namų, tai jau vadinasi, na, šiek tiek prastesni, tarkim, negu tiek... Ir matėm žmonių nuomonių įvairių, kai kurie žiūri į mūsų... Lyg su gailesčiu, sakykime, kai kurie žiūri, lyg su tuo, kad jūs šaunuoliai einat teisingų kelių, einat patyrę ir su patirtim tą patirtį perteikėt kitiem, bandot paveikti tų žmonės. Bet grįžtant prie to klausimo, aš galvoju, kad tai gali būti tam tikra prasme lyg ir eksperimentas. Dar tokio modelio Lietuvoje nebuvo. Yra, reiškia, užsienio praktika, bet tai nebūtinai reiškia ta užsienio praktika. Pasiteisinti Lietuvoje. Mes esam kita kultūra. Kultūra, mūsų šalis skiria kultūros. Dėl to, reiškia, Norvegijos atvejai, kai yra tie skandalai, jie natūralūs, ten yra kita kultūra ir lietuviam reikėtų tą suprasti. Tai... Čia yra tam tikra prasme eksperimentas. Ar jūs baiminatės dėl kažko, tai pavyzdžiui, jūs abejojat, kad jis gali nepavykti? Yra tam tikri momentai, kurie abejotini tobulo varianto, aš nemanau, kad jisai bus. Bet geresnis variantas, aš manau, kad galima pasiekti geresnį, jeigu čia yra labai daug ir gilių aspektų, daug pavandeninių srovių. Kartais, kas atrodo gerai ant popieriaus arba kas gerai pakalba, pristato tą modelį, gali įtikinti, bet ne tie dirbs, kurie parašė tą modelį, dirbs vis tiek kiti žmonės, priklauso nuo tų žmonių. Aš kaip sakau, ir prieš tai minėjau, kad kiekviena veikia aplinka. Kokią aplinką sudarys, kokie tie darbuotojai bus, ar jie bus įkvėpėjai, ar kaip tik ta jų... Na, ne darbuotojai, jau bus šeimų nariai, vadinkim, šeimų nariai, jo, taip, jūs teisi. Tai labai nuo daug aspektų priklauso, ar tas modelis pasiteisins, ar ne, bet kiekvienas mes suprantame, kad vaikas turėtų būti artinamas arčiau šeimos vis tiek, arčiau šeimos modelio, bent jau, kad primintų tą šeimą. Jeigu mums nepavyksta to modelio, tai, kad būtų tikra šeima, tai bent jau kuo arčiau to šeima. Tai. Ir iš tikrųjų, jeigu vaikų skaičius mažės, nes šeima, tai turėtų būti mažiau vaikų, kur daugiau darbuotojų ir individualiai daugiau reikia dirbti. Ir aš manau, kad su mūsų visuomenė galima pasiekti rezultatų, o mes baiminamės, tai natūralu. Tačiau viena karta praeis ir kita karta ateis ir tada mums atrodys, tai yra natūralu.
O dabar tai yra nauja ir tai natūralu, kad vyksta diskusijos, kad pasipriešinimai, o žmonės, jeigu bijo, kad iš tikrųjų, kad vaikai integruosis ir jie kažką blogo pradės daryti, tai tu pamokyk tą vaiką. Parodyk, kad jis negerai daro. Būkim visuomenį neabejingi. Tai bet juk net blogas tokiam vaikas arba nedrausmingas vaikas gali aukti ir normalioje šeimoje, kaimynystėje ir daryti problemų aplinkiniams. Taip, reikia dirbti. Aš kartais, pavyzdžiui, galiu pasakyti, prisipažinti, aš pereinu per raudoną šviesą, reiškia perėjo. Bet jeigu vaikas šalia stovi, aš neisiu niekada. Neisiu, aš kad ir kiek skubėsiu, žiūriu, vaikas stovi šalia, viskas aš stoviu, aš tiem pavyzdys, aš turiu lauk. Tai ir visi turėtų taip žiūrėti. Ta prasme, jeigu mato, kad jaunas vaikas eina neprižiūrėtas, ten alkoholį geria ar ten šiukšlina, prieik gražiai ir pasakyk. Jis, ta prasme, paklausys, nepaklausys, bet reaguoti reikia. Ir nebūtų abejingiam iš tiesų, apatiškiam. Ir galima įtraukti tą vaiką į veiklą, iš tikrųjų, gal net nebūtinai baksnuoti pirštu, bet tiesiog kažkaip tai įtraukti į veiklą. Jeigu jis ten aktyvus, eina šiukšliadėžės pardo, tai tu gal jam gali pasiūlyti, o aš esu futbolo treneris, gal tu nori pas mane lankyti reiškia, futbolą, iš tikrųjų, gal jis ant to būtų gavus. Reikia išmėginti kažkur patraukti tą visą energiją ir iš tikrųjų viskas yra sutvarkoma. O net ne, iš tikrųjų naivu mąstyti, kad viskas bus tobula ir neatsitiks tokių atsitikimų, kad vaikas iškrenta per langą ar kažką. Nu, ir tai visose žiūrėkit, šeimose gali. Kol egzistuoja globos namai, ir jūs esat pasakoję istoriją, ir tokių istorijų tikrai pilna, kai vaikas, tarkim, būna šeimoje, ir jam nepatinka, jis ten jaučiasi engiamas, jį išnaudoja, muša, ką nori daro. Jisai grįžta, jis turi kur grįžti, jis grįžta į globos namus. Mhm. Šiuo atveju, tarkim, kur tada jis galėtų pabėgti, kam pasiskūsti ir kas turėtų jį išklausyti? Aš nemanau, kad bus vaikas taip paliktas ramybėje. Aišku, kad bus tikrinami tokie namai ir prižiūrima, ir tvarka, ir higiena, ir visa kita. Ir ypatingai vaikai turėtų būti ginami. Ypatingai ginami nuo visokio smurto, nes smurtas yra įdiegiamas ir išmokstamas, ir vaikas paskui savo vaiką, prieš savo vaiką kels ranką, nes jis taip buvo mokytas auklėti. Tai tikrai manau, kad mūsų valstybė turės į tai reaguoti ir turėtų, jeigu kaimynai mato atvejį, kad vaiką muša, irgi turėtų reaguoti. Bet kaip ten būtų, esat liudininkai, kad šita sistema keičiasi ir kad, na, tokios na, lemties ar dar kas nors ateinančių kartų, na, tarkim, tėvų netekę vaikai išvengs, ar ne? Nereikės jiems gyventi valdiškose namuose, ar ne? Ir tie pokyčiai, kaip suprantu, jūs džiugina. Džiugina ir ypatingai, aš, kadangi dar turiu laiko šiek tiek, tai norėčiau akcentų sudėti, kad iš tikrųjų, jeigu naikinti, vat kaip naikina vaikų namus, iš tikrųjų dabar reikėtų iš esmės tvarkyti, jau bandyti tvarkyti rizikos, kreipti dėmesį į rizikos šeimas ir ten dėti akcentus, kad vaikai liktų tenai saugus ir puselėti tą šeimą jau neišardant jos. Mokyti ją, mokyti, kažkaip auklėti ir taip. Kažkaip tai taip, bet nuo čia ir tada po truputį gal tus ir skaičius mažės. Aš gal ir naiviai mastu, bet kaip tik jums skambina klausytojas, turbūt su patarimais kokiais. Ne, jau atmečiau. Klausykit, taupam laiką. Akcija. Kieno idėja yra, na, užrašai visuomeninio transporto stotelėse, kur raidės atgyja aplietos vandeniu. Ir kas autorius to užrašo? Ar tu pastebi mane? Ir ar tai vėlgi susiję su vaikais iš globos namų? Taip, tai susiję su vaikais iš globos namų. Ta autorystė, vadinkim, tai yra bendras darbas su vaikų teisų institutu ir be vaikų namų.lt, reiškia, bendruomenė. Tiesiog susėdam prie bendro stalo, aptarėm, kaip galima, kokius veiksmus padaryti ir tas kūrinys gimė bendrai, vadinkim. Nors tam vaizdo įraše rodomi, sakykime, tik mes su broliu,
bet daugiau gal buvom tie laidininkai visos, sakykime, visos tos idėjos, sujungiant visus tuos aspektus. Bet, sakau, tai buvo komandinis darbas. Dabar pats kūrinys, jis, kuo man patiko, kad buvo įtraukta vanduo. Tas užrašas atsiranda tik lietui lyjant, kaip galima sakyti. Ar tu pastebi mane? Taip, ar tu pastebi mane, nes ta vieta sausa lieka. Ir lyg užuominos į verkimą, lyg ašaros lietus yra ir... Bet ašaros kažkada nudžiūsta vis tiek. Taip, taip, nudžiūsta, bet tas užrašas dingsta ir, ir tas užrašas, kodėl man patinka, kai jis atsiranda, ir dingsta, jis tarytum toks nematomas kartu ir matomas, tai kaip ir tie vaikai, ne visi pastebimi. Ir, ir tai, ta žinutė, pranešimas skirtas visiems vaikams, kurie yra nepastebimi. Ne tik iš globos namų vaikai, bet, kaip mes minėjom, ir iš paprastų šeimų būna vaikų, kurie jau, jau sakykime, turi problemų, ir, ir kaimynai, draugai nedirba su tuo. Tiesiog čia jo problemos. Aš norėčiau iš tikrųjų klausytojams pristatyti, apie ką mano brolis pasakoja, nes atrodo broliai natūralu. Tai iš tikrųjų mes ten darėm trafaretų, išpjaustėm užrašą, ar tu pastebi mane. Ir visą tai atlikom ant grindinio, ant žemės, šalia stotelės. Ir su tokiu skysčiu mes rašėm tą, tą užrašą, kuris impregnuoja plyteles. Aha, ir tik tai lietui palyjus, visur aplinkui tampa šlapia ir tamsiau, o toj vietoj, kuris buvo impregnuotas užrašas, jis lieka sausas. Ir tada pasimato tas tik tai užrašas lietui palyjus. Nes o... kai nebūna lietaus, tas impregnantas skaidrus ir jo visai nesimato. Atrodo, kaip, kaip saulė šviečia, būna sausa, iš viso net nesimato. Dabar dar viena pertraukėlė ir apie jūsų akcijas, naujus sumanimus, planus ir, ir įvairiausius dalykus pakalbėsime po trumpos pertraukėlės. Laida prie pietų stalo. Apetito negadina. Esame pokalbį prie pietų stalo ir šiandien šnekuosiu su broliais, dvyniais, Remigijumi ir Algirdu Gataveckais, menininkais. Prieš pertraukėlę kalbėjome apie vieną akciją, apie raides atgimstančias lietuje į užrašą ar pastebi mane. Ir vėlgi, kaip supratau, iš jūsų socialinėme tinklalapyje paliktos žinutės imatės begalės kitų akcijų. Ir štai pasirodė skelbimas, kad unikaliam projektui ieškote daugiabučio sienos. Tai jau stotelių plytelės išnaudotos, dabar ieškot daugiabučių sienos. Ką planuojat daryti ir ką žadat piešt ten ir ką žadat kokią žinią tuo piešiniu pasakyti visuomeniai? Nu, pranešimas vėl skirtas vaikų labui, sakykime. Pranešimas skirtas visuomeniai. Pranešimas, tai turiu omeny meno kūrinys, prie kurio lipdysim visą informaciją, didelį srautą, skirtą žiniasklaidai, kuri padės mums išskleisti tą pranešimą. Ne tik kūriniu, bet naudosimės ir žiniasklaidos jėga, sakykime. Čia man primena, kiek ir dalyvavimo praktikas, kaip pasiimi kitus žmonės, juos panaudoji, sakykime, jų, jų žinias meno kūriniui ir priemonės, vadinkim, meno kūriniui ir žiūrovai tampa netgi tyrimo objektu, kaip stebi, kaip jie reaguos į tą visą mūsų akciją, į tuos kūrinius. Taip, palaukite, ar jų radot sieną daugiabučių? Mes turim Kaune, turim pradėję, reiškia, derybos Alytui. Tikiausia, Alytui greičiausiai gausim sieną, pasirodo, Alytui gali būti daugiau problemų negu, negu tikėjomės, bet derybos eina į pabaigą, viskas tvarkoja. Ir Vilniuje, Vilniuje irgi, irgi arti tikslo. Tai kaip kokie Salomonai paišysit purškiamais aerozoliniais dažais ant sienų ir lauksit reakcijos? Paišysim taip su tokiais dažais, bet ne kaip Salomonas. Pažįstat Salomoną gal? Salomono gal ir patys esat kažkuris iš Salomonų? Salomono nepažįstame ir galvoju, jam reklamos nereikėtų daryti atyrį. Taip, tai galvoju,
tas pranešimas bus su figūrom globos namų, jau tikri vaikai bus vaizduojami ir ant sienos trafareto technika. Tikri šeimos vaikai, tai turi galvoje brolis, kad esami tikrai iš vaikų namų vaizduojami vaikai. Ir kaip šeima. Jie bus pavaizduoti, tai vat pamatysit, kaip padarysim, nes kol kas kalbam tik apie nieką, sakykime, tik apie planus savo. Tai kada jau turėtumėm pamatyti realų vaizdą, kažką tai tokio, tą darbą tokį šiais metais? Aš šiais metais. Tikiu, kad šiais metais bent jau vieną sieną tikrai turėtume įgyvendinti. Jau Kaune gavom ir sieną, ir leidimus, tai manau, kad startuosim pirmiausia Kokio Kaune. Dydžio tai bus menas, meno kūrinys? Kiek metrų prie kiek? Na, kad įsivaizduotumėm vizualiai. Sakykime, kad jis bus didžiulis. Tai yra kokie 20 metrų su 15. Priklausys nuo pastatų, kurį mes gavom, tai jisai gal kiek mažesnis bus. Bet vizualiai, kaip ten atrodys, tai, sakykime, nebus pripuošta aplinkui gėlytėm ir ten fonos pritapytas. Kaip, sakykime, ką mes matom Vilniaus Street Art festivaliuose, dažniausiai daug pritapo visą sieną kaip paveikslą. Netoks tikslas, nes mums reikia skelbti pranešimą, žinutę, jinai turi būti aiški, nepripuošta gėlytėm, nes tada kalbės apie gėlytes. Mums reikia tik figūrų. Ir ką tos figūros daro parodyti. Toks pranešimas ir tos figūros, nu, jos bus realaus dydžio, sakykime, žmogaus mastelėje viens prie vieno. Ir ką jos ten darys, vat pamatysit. Pamatysim, laukiam iš tikrųjų. Kaip spėjat viską, ir ypatingai Algirdas, juk esat dar ir politikas. Taip, tai žinokit, pusmetį nusivylėt, džiaugiatės, kad nuėjot į tą politiką. Grįžtant dar prie piešinio, tai... Išveik klausimą. Skubant grįžt, nes turim kelias minutės. Tai noriu pasakyti, kad kodėl mes spėjom, tai čia kartu ir grįžtam ir atsakymas į klausimą. Nes mums padeda labai daug žmonių gerų. Įtraukėm, sakykime, ne mes vieni tokią komandą, kaip aš sakau, universalių karių. Ir mums padeda tas sienas rasti ir panašiai, dėl to mes spėjame, nes žmonės padeda. O dabar dėl tarybos reikalų Alytui, aš džiaugiuosi Alytaus piliečiais, Alytaus judėjimu, reiškia Alytaus mieste. Vadinkim, kol kas mes įsėdę į lėktuvą, kaip aš sakiau, ir visiems yra naujas dalykas. Įsėdom į lėktuvą, mums reikia kilti ir skrist. Tai tikrina kiekvienas jungtukus ir sako, o žiūrėk, šitas jungtukas tai variklius įjungia. Kažkas manašo, kol kas tas toks dar jaučiasi, ir bet jau suradę tam tikrus jungtukus, kur šviesos įsijungia ir taip toliau. Ir pradedam, sakykime, lėktuvų judėti, bet dar neskrist. Bet per 4 metus tikėkimės pasieksim tą tikslą. Stebiu jūs ir šiandien laidoje kalbėti aktyvesnis Algirdas ir politika. Tai kaip jūs pasiskirstot būtent, kuris eisi politiką į doktorantūrą, kuris kas, ar čia lemia tai, kad Algirdas tiesiog anksčiau gimė keliom minutėm ir yra vyresnis? Natūralu, man atrodo, kažkaip viskas savaime įsisprendžia ir tiesiog pasiūlė ir man iš tikrųjų į tarybą, bet aš iš karto atsisakiau, nes man darbas Dailės akademijoje labai stipriai rišo brolis. Doktorantūrą studijuoja, tai jam nereikia kiekvieną dieną būti, ir automatiškai brolis pasvarstė ir davė įtakos gerą komandą, ir dėl to jis neatsisakė, nes tiki, kad pasieks tikslų, va dėl to. O šiaip tai, kad brolis vyresnis, tai greičiausiai daugiausiai ir kalba, jis pirmas gimė, o man antram tik duoda pasisakymą. Ir man labai keista, kad brolis ką tik nepasakė, tas kuris daugiau kalba, tas daugiau nusišnekė. Tai kągi, broliai, ačiū Jums už laiką prie pietų stalo, dar daug buvau čia pasiruošus Jūsų klausti, iš tikrųjų ir turėtumėm apie ką pakalbėti, ir manau, kad planų turit visokiausių, įvairiausių, ir bet vis tiek, na, linkiu sėkmės, belieka palinkėti sėkmės, ką bedarytumėt, ką benorėtumėt pranešti žmonėms, nes mano akimis visą tai, ką darot, yra labai sveikintina. Aš linkiu visiems sėkmės, tiek ir Jums, tiek ir visai Lietuvai, ir klausytėjom, linkiu sėkmės. O Remigijus palinkės, ir ypatingai sveikinam mokytojus, mokytojas, ir sveikinam pirmokėlius, ir ne tik pirmokėlius.
Gerų jums mokslo metų ir gerų rezultatų. Aš irgi prisidedu ir visiems sveikinimai rugsėjo pirmosios proga ir jums, broliai. Ačiū, likite su Žinių radiju. Jūs klausotės Žinių radio.